Labas rytas. Suraitytas. Truputėlį apsiniaukia. Drėgmė čia neišpasakyta. Vakarą, kai atvažiavom per visus tos molius, išsiskalbėm savo rūbus, tai net kojinės neišdžiuvo. Na, turim dar sausų rūbų, viskas gerai. Šiandienos planai tai dar tokie neaiškus. Bandysim gal ieškoti krioklių. Karolina daro tokį research, kaip pasakyti, ir bandysim ieškoti krioklių. Štai ragavom pusryčius. Turim blynai su bananais ir medus, kuris yra labai skystos konsistencijos tokios. Labai skanu. Ir makaronai su daržovėm. Arbatytė, kava. O dar norėtųsi. Pagaliau radom krioklį, ne tokį didelį, bet kažkas.
Šios vietos reziumė. Vieta yra ne iš lengvųjų surast, bet Ne iš lengvųjų nusigaut. jo, ir ne iš lengvųjų nusigaut, bet kai atvyksta čia, užmiršit viską. Čia yra toks uždraustas kampelis. Kas nori pamatyti tikrą Vietnamą, kaip žmonės gyvena ir taip toliau, kažką bandėm parodyti šitam video, bet visiškai sunku tiesiog apsakyti žodžiais. Nematėm nei vieno, pravažiuodami matėm jo vyrą, žmoną ir vaiką, 2 vaikus, ir apart to nieko nematėm išskyrus vietinius. Tyla, ramuma, upės čiurlenimas, vakare pabūsta visi gyviai, svirpliai ir taip toliau. Karts nuo karto vienas kitas motoroleris pravažiuoja, bet labai retai. Jeigu tiesiog norit pabėgti nuo realybės, tikrai šitą vietą rekomenduojam. Hast du etwas Zeit für mich? Dann singe ich ein Lied für dich. Von 99 Luftballons auf ihrem Weg zum Horizont.